Kai visa pedofilijos galiavos istorija stiko, man buvo kažkur apie 13 metų. Viskas, ką aš pamenu, tai mergaitė prievartavo pedofilai, tada tėvas jos nušovė, bet pasirodo po to, kad taip nebuvo. Ir mes visi tokie, o tai kas buvo? Ai, plėt, biškit, ilgai čia pasakot. Man visą gyvenimą buvo įdomu, kas ten dėjos. Nusprendžiau prisėst ir sužinot. Perskaičiau 3 knygas, 100 straipsnių ir pasiklausiau nemažai Kristupo Krivicko. Ir ką aš sužinojau, jis priblokš. Ne, iš tikrųjų, gan įdomiai buvo. Šiame video neanalizuosiu tų dalykų, ką jūs visi puikiai žinote, plačiai apšviestų faktų. Tiesiog papasakosiu, kas vyko prieš ir po visų tų įvykių. Taip pat pasakysiu, kodėl aš tiek daug perskaitęs informacijos vis dar negaliu 100% pasakyti, kas ten buvo. Laimutė Stankūnaitė buvo gimus 86-ais Kaune. Tėvas karys tarnavęs Kaliningrade, motina iš Kaliningrado, ten susipažino, įsimylėjo ir panašiai. Jos tėvai buvo žiauriai griežti, jį į tėvus kreipdavosi jūs. Jeigu tu į tėvus kreipiesi jūs, tu neturi tėvų, tu gyveni su apsauginiais. Ateini toks, tėtė, gal galėtumėte apkabinti mane? 15 metų jis su draugė kartu išvarė į miestą ir ją užkalbino drąsius. Pilkos kostiuminės kelnės, balti marškiniai, jo batai buvo nuvalyti, o panagės švarios, sako knygoje Laimutė. Šitas ne vienas dalykas nėra seksualus. Tu čia taip ir Šustauską galėtume apibūdinti. O, pilkos kostiuminės kelnės. Nemuša. Ei, merginos, kur skubate, gal išgerkime kavos? Pasakė pilka kelnės. Jam tuo metu buvo 29 metai, jei kaip sakiau 15. Drąsius jums davė 10 litų ir pasiūlė už valandos susitikti kabinėje žemynų pe. Šiek tiek atsigėrė šampano, Drąsius tiesiog ją parvežė namo ir pasiūlė susitikti kitą dieną. Jos draugė Ernestai spėjo, kad Drąsius akis buvo šiek tiek netokios, kad jis galimai buvo pavartojęs kvaišalų. Jis jau čia toks sėdėjo. Amelia, gal varam pašokšėjom? Oho, kokie tie vyresni vyrai įdomus. Čia gal kažkoks kabinimo ritualas? Laimutei tai nebuvo svarbu, čia buvo jis pirmas vaikinas, kuris parodė jai dėmesį. Jis kad ir heroiną leisusi, jinai tokia, o kas čia žino, gal daktaras išrašė. Kas irgi dar tų laikų bairis, tai jie bendravo per Ernestą, nes Laimutė neturėjo telefono. Aš įsivaizduoju, Drąsius toks paskambina. Paklaus, ką veikia. Na, jisai klausia, ką veikia. Pasakyk, ką maudus. Ai, tu lako, blėdži. Sakė, nieko maudus. A ne? Paklaus, ar galiu kartu, paklaus. Taip jie ir pradėjo sutikinėt. Jie varydavo atsiger kavos ir atgal Laimutė grįždavo vėlai. Visi draugai ir sesiai atkalbinėjo nuo tokių santykių, bet jai tas nelabai rūpėjo. Aš nežinau, ar jūs pamenat 15 metės, bet joms 30 metės vyras yra kaip dievas. Jų klasiokai tuo metu per pamoką iš bubių pilį stato, o čia bičas, kuris turi mašiną ir yra su švariom panagėm. Kas gali būti geriau? Jie varydavo Juodkrantę, kur Drąsius turėjo savo butą. Parduotuvėje jisai pirko visko. Alyvogės, sūriai, džiavinti pomidorai, bananai, šampanas, riešutai. Tai sakai, su tokiais produktais fleksindavo. Tokie eiliai stovi. Riešutai. Šiaip viskas buvo gan neblogai, jie vienas kitą mylėjo, toliau draugavo. Drąsiui mokyklai, nu, nekaip sekės. Jis mėgdo pasimušt, nebuvo labai drausmingas, kaip sako knygoje jo teta, jis mėgo paauklėti kumšį. Jo sesuo, Neringa Venskienė, atvirkščiai. Buvo stropi, gabi, protinga mokinė, baigusi mokyklą su aukso medaliu. Drąsius buvo toksai kaunietis ir jeigu tu kaunietis, jeigu tu esi lopas, ane, tu nebūsi niekad kiet. Tu Kaune negali būti lopu. Nepaslaptis jis turėjo šiek tiek ryšių ir su kriminaliniu pasauliu. Santykiais viskas buvo gerai, toliau jie keliavo, visi buvo patenkinti. Bet vieną dieną Laimutė pastojo. Tai jo, pasidarė abortą. Bet po to vėl pastojo. Knygoje teikia, kad Drąsius visą laiką sakydavo, kad žino, ką daro. Aš įsivaizduoju, jis toksai, jau biškiai į kiaušą įgnybį ir 50 išgerį ir viskas, gali pystis. Šį kartą jiedu nusprendė pasilikti vaiką. Kas galėjo pagalvoti, kad tas vaikas bus tas, kurio klaus, ko jisai nori. Nes ten nu, visi sakydavo, o ko nori mergaitė. Dėl to čia. Drąsius ją parsivedė namo. Jis tuomet sustatys namą, kol jo tėvai gyveno pirmam aukšte, o Laimutė su Drąsium gyveno antram aukšte. Čia jau pirmas blogas ženklas, kad kai tau yra tracas, po tavim dar tėvai miega. Jis toks, mama, kur triusikus padėjai? Ir greučio porą bankių toks ulėsa. Vinskienė jau už pat pradžių jos nemiego, ten vadindavo pacankė, bandytė, intrigantė. Ir šiukšlė, kydavo, oi tu čia bybę pajojai ir tau jau čia bus geras gyvenimas galvojai. Aišku, kaip teisėja, jinai jam patarė geriau susitaikyti ir bendrauti su jo gražiuoju. Nu, nes akivaizdu, kad jai buvo 15, kai jie pradėjo užsiminėti seksu, o jam trasas, tai žinai. Čia ne ta situacija, kur tu gali sakyti, ble, čia mane pakišo, mūsarai, gaidžiai yra ir policininkai tokie tiesiog. Taip.
Mes galim patikrinti. Kėdienė Kedžio motina pasitiko ją gan svetingai. Galvojo, o, anūkas bus, vaikas nesės į kalėjimą, viskas tvarkoj. Apie jų visą šeimą. Tai buvo toks kūrimas vis laik naratyvas, kad jie kovoja prieš teisėsaugą, prieš korumpuotą sistemą, prieš pedofilus, visus yra nupirkę ir panašiai. Bet jo giminė buvo labai labai įtakinga. Jos esu teisėjas Vainis Kauno advokatų seniūnas, pusserė advokatė, pusbalis turi nelegalių mašinų verslą. Viena teta turi kelis grožio salonus, kita teta turi kailių verslą ir dar vienas pusbalis yra geriausias Kaune kompiuterininkas. Ne, šito flekso aš niekaip nesupratau. Mano pusbulis bet kokius Windows'us gali perinstaliuoti. Pats drąsius versdavos nelegaliu verslu. Nuskrisdavo į Daniją, nusipirkdavo kailių, grįždavo į Lietuvą, parduodavo savo giminėm, to visą likutį išveždavo į Rusiją. Jis girdavos, kad per vieną reisą uždirbdavo apie 10 tūkstančių dolerių. Svarbus pažymėtinas dalykas, kad drąsius jautėsi labai prastai prieš savo sesę, tiek morališkai, tiek finansiškai. Vienas žmogus baigęs profkę, kitas mokyklą su aukso diplomu. Vaikystėje nieks netikėdavo, kad jie iš vienos šeimos. Žodžiu, gyveno pas Kedžius, jei ten nepatinka, jei ten visi kontroliuoja, drąsius kontroliuoja, visi pisa protą, pats drąsius fingerina panas Rusijai. Nu, nekoks gyvenimas. Vieną dieną jį prasideda sąrėmiai ir jinai yra išvežama į ligoninę. Kausmai visi, jei ten skauda, sąrėmiai prasidėjo, jinai paskambina 10 valandą drąsiai. Sako, atvažiuok, pamasažuosiu nugarą, gal padės. Jis sako, cituoju, tu pakentiek, tvarkau mansardą. Toks nepabaigsiu mansardos, atvažiuosiu ten pas tave, galvosiu, o, mansarda, kaip tu laikais? Na čia aišku yra jos žodžiai, čia nieks nepatikrinsim šitų žodžių, bet aš tikrai įsivaizduoju, kad taip galėjo būti. Po sunkaus gimdymo dukrelė gimė 4,8 kg. Lūpas nukandžiotos, sudurkinėjęs veidas nuo kraujagyslių, akys pasruvusios krauju. Beveik 5 kg išstumti iš savęs yra ką veikti. Drąsius atvažiavęs po gimdymo, pamatęs Laimą, sako, oi kaip tu baisiai atrodai. Pamatė dukrelę ir pirmieji ištarti žodžiai buvo, oi kokia negraži visą pamėlus. Po gimdymo jie grįžo į Kedžių namus, tėvai žinoma pačioje gyvena, Kedys važinėjo į Rusiją, ten palikdavo jį po 10 litų per dieną. Ji negalėjo eit mokytis, drąsius sakydavo, kad per daug kainuoja, pasiliks su vaiku, jinai sėdėdavo namuose su vaiku. Kai mergaitė įsėjo pusę metų, drąsiai pradėjo sakyti, tu gali eiti iš namų, bet vaikas lieka su manim. Jau tada buvo pradedamas reiks planas, kaip atsikratyti ją ir pasilikti vaiką. Po kurio laiko ji išsikrausto iš Kedžių namų, pasiema dukrą ir pabėga pas savo sesę. Tada jau 18-metė, ji su vaiku ant rankų įsidarbina į restoraną. Dukra leido į savaitinį darželį, kurioje ir jos pusseserė. Viskas kaip ir gerai ėjo, jinai dirbo vaikas darželį, bet vieną dieną jai paskambino iš darželio ir sako, jūsų dukra pasiemė tėvas. Ji bandė vaiką atsiimti ir su vaiko teisių tarnyba, ir su pareigūnais, ir su savo tėvu. Laimutė kelis kartus kreipėsi į teismą, bet teismas Kedžio argumentais paliko dukrą su tėvu. Drąsiaus argumentai buvo įvairūs, aš ne teismų ekspertas, ten visko tiksliai nežinau, bet tarkim vienas iš argumentų buvo tai, kad Laimutė Stankūnaitė rūpėjo tik barai, vakarėliai ir restoranai, nes visi jos turėti darbai buvo tik ten. Nėra taip, kad jau tau 18 yra ir tu jau ofise gali dirbti be išsilavinimo. Kur dar jinai galėjo įsidarbinti tais McDonald'e. Bet jaučiu ir tada būtų sakę, oi, čia ta vaika blogai maitinus, jei tik cheeseburgeriai svarbu. Tarp kitų argumentų buvo ir tai, kad drąsius mažai dirba, daug uždirba ir gyvena su tėvais. Čia tokia 15-mečio svajonė yra. Balia, aš mažai dirbsiu, daug uždirbsiu ir man mama balinus darys. Laimutė, būdama 16, dirba įvairius darbus, bandė įti kirpėjų kursus, buvo įsteigus savo valymo paslaugų įmonę. Pinigų jai reikėjo visiem antstoliam, advokatam ir teismam. Kas biški crazy, kad tu 18 metų turi pradėti savo verslą, kad galėtum įsigyti advokatą, kuris padėtų to vaiką susigražinti. Kas tave dar gali labiau užgrūdinti negu Kaunas? Nors buvo labai sunku, jinai nepasidavė. Vieną dieną pasibeldė į Andriaus Ūso duris. Jis išklausė Laimos ir jos mamos istoriją, permetė dokumentus ir pasižadėjo pasidomėti istoriją. Po kelių savaičių jie pasikvietė dar kartą, susirado advokatą ir pasiruošė bylai. Po mėnesio teismo nutarimu mergaitė buvo grąžinta Laimutei. Viskas ėjo labai gerai. Moteris studijavo, dirbo, vaikas ėjo darželį, visi patenkinti. 2000 metais drąsius sutiko su Laimutė ir pasiūlė pasirašyti taikos sutartį. Taikos sutartį buvo parašyta, kad vaikas laikinai gyvens su tėčiu. Pasirodo, tai buvo apgaulė ir sutartyje vietoj laikinai buvo parašyta pastovi. Teismas vėl pripažino gyvenamą vietą su tėvu. Taip mergaitė vėl grįžo pas Kedžius. Laimutė pasisekė, kad drąsius neturėjo laiko auginti vaiką ir vaiką dažniausiai prižiūrėdavo seneliai ir jiems jis truputėlį atsibosdavo, tai duodavo ir jai auginti. Kas irgi ir suprantama, tu esi pensininkas, tave balandžiai užpisa. Po 8 mėnesių Laimutė pirmą kartą išgirdo kaltinimus. Pedofilija. Po kaltinimų vaiką vis tiek atiduodavo jai, kas buvo biški keista. Jeigu to vaikas sako, ai be to, mamytė gauna pinigų, nes aš kartais dėdėm pačiulpiu. Tu galvotum,
O, biški nebereikia įduoti tavęs. Kodėl Andrius Ūsas buvo įvardintas kaip pedofilas? Būtent dėl to, kad padėjo Laimutei atsiimti vaiką. Tai jau turbūt pisa, jeigu jau nori pasimti, ne? Jau pisa tą vaiką. Drąsiai nuėjęs į policijos komisariatą, parašė pareiškimą ir kriminalinė policija be jokio tyrimo, tiesiog pagal nukentėjusiojo parodymus, nusprendė, kad Andrius Ūsas prievartavo mergaitę. Nuo vienos tos pažymos byla ir prasidėjo. Pagrindinis kaltinimas buvo tai, kad per krikštynas Andrius Ūsas tvirkino mergaitę. Kai vėliau paaiškėjo, tvirkinimo vieta buvo nustatyta senelių butas, kur jų iš vis tą dieną net nebuvo. Tą dieną jie praleido pas Laimą bute, kur buvo ir sesuo, ir seneliai, ir jo pusės yra. Tai pagal tą idėją, ten turėjo sėdėti seneliai ir žiūrėti, kaip Ūsas pisa jų anūkė. Atsiprašant už mano žodžius. Kas šituo dalyku gali patikėti, man tai yra neįtikima. Aš aišku tuo tikėjau. Nes aš toks Krivicko balsą išgirdęs ir ta muzikėlė toks... Jo, jo, taip ir buvo. Tvirkino ją, tikrai, 100%. Paklausykit tos muzikėlės. Byla šiek tiek trukinėjo... Neužteko įrodymų, tad reikėjo surasti būdų, kaip pastiprinti tuos argumentus. Po kurio laiko šeima suprato, kad reikia traukti ir daugiau pedofilų. Po pusmečio mergaitė prisiminė ir daugiau žmonių. Vienas iš jų buvo Jonas. Šeima pasirinko teisėją Neringos kaimyną darbe Joną Furmanavičių. Jo draugai liūdėjo, jog jis pats nesuprato, kodėl Neringa būtent pasirinko jį. Atsakymo į šį klausimą dar neturime, bet žurnalistai ir tyrėjai turi porą versijų. Jonas Furmanavičius buvo tylus, ramaus būdo, nešokinėjantis jėkis. Jo kabinetas buvo grinai už durų, todėl Neringai buvo lengva įsiekti. Ir tai, kad motyvo nebuvimas dar labiau padėtų sumėti pėdsakus. Po kelių metų prokurorai nustatė, kad tėvas jau nuo 2008 metų gruodžio mėnesio savo dukrą mokino piešti lytinius organus, dirbo su manekenu ir mokė įvairių lytinių organų pavadinimų. Ir tos 8 mėnesius buvo dresiruojama mergaitė, filmuojamąją ir montuojama video. Mes realiai ką matėm, iš tų visų filmuotų medžiagų ten buvo tikrai apie 20%. Dar 80% buvo nesukarpytos medžiagos. Taip pat buvo įrodyta, jog prie medžiagos dirbo ir Neringa Venckienė. Viename iš įrašų televizoriaus ekrane atspindėjo jos atvaizdas, kuriame buvo matoma, jog ji sufleruoja, ką sakyti mažai mergaitei. Neringa Venckienė puikiai žinojo, kad tokie įrašai bus ne tik gera medžiaga teismui, bet ir bus galima siuntinėti ją po Europą kaltinant Lietuvą. Kas buvo dar labai keistas, bet pasekmių turėjęs dalykas, tai kad pedofilai galvojo, jog buvo įsitikinę. Visiems negi įpiršo mintį, kad Jonas Furmanavičius ir Andrius Ūsas yra draugai ir jie kartu skraido į Tailandą. Nes tai yra nenuginčiamas įrodymas. Jei esi Tailande buvęs, visio. Pisa į vaikus. Aidas Venskus ir Drąsis Kedys buvo nukeliavę į laikinosios sostinės biurą ir pakalbėjo su redaktoriumi. Dienraštis aišku išspausdino tokią informaciją be jokių įrodymų ir panašiai. Tiesiog parašė, jie pisa vaikus, nes yra buvę Tailande. Ir jūs galvojat, o, nu taigi lengva patikrinti, tiesiog pažiūrėkite jo pasą. Jis pats tą pasą rodė ir ten nebuvo jokių įrodymų, kad jis buvo Tailande. Galėtų teismai taip ir būtų. Ir tas tiesiog paklausė, esi buvęs Olandijoje? Ne, gerai galėtų. Tyrėjai visais būdais bandė įrodyti, kad Jonas Furmanavičius ir Andrius Ūsas yra draugai, bet nieko nerado. Tuo metu jų pusė stojo tiek Dalia Grybauskaitė, tiek Vytautas Landsbergis, tiek Degutienė ir kiti didieji politikai. Buvo Tailandos mergaitės parodymai. A, ir tai, kad jos pusėsirė, kuri buvo ale irgi prievartaujama, nešiojo sauskelnis. Vytautas Landsbergis išėjo taip ir pasakė. Tai va, jie buvo Tailande, mergaitės su sauskelnėm, viskas. Kita byla, man paduokit, ištyriau šitą. Kas toliau? Spaudimas buvo didelis ir tyrėjai ieškojo būdų, kaip prikirpti pedofiliją. Bet nei ekspertizės, nei liudytojų apklausos, nei medikų parodymai, nei techninėmis priemonėmis atliekamas ekspertizės nieko nerado. Rugpjūčio mėnesį Drąsis Kedys per televizorių pasako, aš nužudysiu Naruševičienę, Stankūnaitę, Furmanavičių ir Rusą. Visą savo likusį gyvenimą paskirsiu kovai su pedofilais, aš juos traiškysiu kaip tarakonus. Jos nuvaro pas generalinį prokurorą ir sako, mums tas bičas iš teliko grasino. Aš nežinau, ar jūs matėt, bet vakar per TV3 Drąsis Kedys sakė, aš tos ūkas pakasiu. Nežinau, ar žiūrėt. Prokuroras toks, ble, nežinau, kažkuką rodė vakar, nežinau, ar čia žiūrėjau, nežiūrėjau, kažkas kažką minėjo liktis. Jis pasakė, kad jūs merginos per daug skundžiatės ir jaudinatės, pailsėkit geriau. Kas dabar yra biški juokinga, jos visai adekvačiai jaudinas. Čia tu per mažai jaudinas šitam darbe. Kai pas tave kažkas atitvaro ir sako, mus gali nužudyti, va, grasino per teliką, tu toks... Ai, jo, jūs čia merginas biški į batą per daug šį, kad viskas tvarko yra. Ta pačią dieną, kai jis važiavo į Vilnių, Drąsis Kedys važiavo į Vilnių taip pat ruoštis žmogžudystėm. Jis buvo paruošęs planą, kaip nužudyti 5 asmenis ir pasilėpti. Jis viską nuo A iki Z buvo suplanavęs. Į detales visas nelysiu, nes labai daug pasakojo, tai galite susirasti internete, numesiu nuorodą žemiau. Bet 19 dienų likus iki žudynių, jo kolega Marius Žalimas turės padėti Drąsiui, nuvažiavo į kriminalinės policijos biurą ir papasakojo visą istoriją. Nurodęs netgi vietą, kur Drąsis Kedys turi slėpti. Jie visą šitą informaciją išgirdė tokia tiesiog, bale, tikiuosi, čia nieko nebus, nes
daug popierių, viską pildyti, nežinau. Gal neforminam? Ble, kaip tingi. Ble, kaip gerai, kad čia nieko nebūtų. Bet buvo. Drąsus kėdys nušovė Joną Furmanavičių ir Nijolę Naruševičienę. Jos dukra ją rado grįžus iš mokyklos. 9 valandą ryte per žinias paskelbė, kad Jonas Furmanavičius buvo nušautas ir Laimutė Stankūnaitė iškart paskambino Nijolei Naruševičienei. Laimutė skambino savo sesijai. Klausau, girdėjai naujienas, kokias? Teisėjas Furmanavičius nušautas 8:30 ryte. Ką? Čia senamiesti. Ką aš sakiau, jam jau stogas važiuoja. Skambino man iš kriminalinės policijos, turi atvažiuoti. Man tai niekas neskambino. Mamos atsiminimai. Laimutė paskambino Violetai, o Violeta mums. Mami, dar žinot, kad nušovė teisėją Furmanavičių. Mami, patikėk, mes būsim sekančios, jūs neįsivaizduojat, kaip man kojas ir rankas dreba. Aš bijau, bėgu į mokyklą, pasimdu krelės ir važiuoju į Vilnių. Po 22 minučių, 11:25, Violeta Naruševičienė buvo nušauta. Ji lėkė pro duris pasitikti iš mokyklos grįžtančios 8-metės dukrelės. Nebespėjo, žudiko kulkos ją pakirto namo slenkščio. Nepraėjo nei valanda, 12 valandą skambina man anūkė ir šaukė. Mučiute, grįžau iš mokyklos, mama guli ant žemės, kraujas bėga ir šautuvas guli šalia. Drąsius po to nemažai laiko slapstėsi ir buvo įtariama, kad kedžiai žino, kur jis yra. Mariaus Žalimo parodymais Neringa Venskienė ir Aidas Venskus žinojo apie žudynes. Jie būdų su vyru išvažiavo į skirtingas Lietuvos pusės, kad turėtų alibi. Po to ten kandidatavo į Seimą, jie išrinko, Laimutė atsiėmė savo dukrą pagaliau, pakeitė tapatybę ir iškeliavo gyventi užsienį. Neringa vieną dieną kažkaip sužinojo, kad jos namuose buvo įmontuota pasiklausimo aparatūra ir nu jinai buvo nemažai prišnekėjus tuose namuose. Jinai susirinko viso daiktus ir išlėkė į Ameriką. Tarkim, viename iš pokalbių buvo girdima, kaip Neringa Venskienė patarinėjo mažametei motinos dienos progą nupiešti piešinį, kur Jonas Furmanavičius, Aidas ir Rūsas prievartauja ją ir panaudot mamai. Ir buvo dar vienas pedofilas, Vaidas. Po pradžių buvo Aidas, po to tapo Vaidu Miliniu. Įtariama, kad tie bičiai, kur stovėdavo patvary, buvo nusivežę į mišką, nukankino ir nušovė. Jis buvo rastas po to. Tose Garliavos patvariuose stovėdavo vaikinukai, kurie pabučiuodavo Neringos žiedą, užsidėdavo violetinės maikės ir važiuodavo daryti bet ką, ką jiems Neringa pasakys. Iš pat pradžių jis palaikė ten Dalia Grybauskaitė su Vytautu Landsbergiu. Po to, kai tiesa pradėjo aiškėti, iš jų liko tik tais bičas tas su juodais plaukais ir dar keli lobuvai. Tas bičas su juodais plaukais buvo teisiamas dar už plėšimus, sėdėjo porą kartų, vieną kartą gavo 600 parų arešto. Jis šiek tiek buvo aukščiau visų kitų. Vieną dieną jam šeima net leido išsimiegoti namuose, Drąsiaus lovoje. Jis pats teigia, kad juos siejo su Drąsiumi ypatingas ryšys, nes jisai miegojo jo lovoje. Aš nenoriu parto to žodžio keista, bet biški keista čia. Aišku, dar žiauriai daug dalykų šitoj byloj yra neaišku. Pavyzdžiui, kodėl Venskienė skatino brolį pradėti žudyti, kodėl būtent pasirinko Joną Furmanavičių, kur slėpėsi Drąsius kėdys, kas jam padėjo. Jeigu apie tos visus nusikaltimus žinoma ir yra įrodymų, kodėl Neringa Venskienė vis dar yra nenuteista. Visa pasiklausimo medžiaga, kuri buvo įmontuota Venskienės namuose, buvo beveik sunaikinta. Viena vienintelė pareigūnė sėdo ir perklausė visą medžiagą. Joje paaiškėjo, kad prieš mergaitę buvo vartojamas ne tik fizinis smurtas, bet ir psichologinis. Realiai tik tai jos dėka buvo pradėtas tas tyrimas prieš Venskienę ir kėdžius. Čia aišku tik vienas dalykas, kad teisėsauga veikia visiškai atmestinai. Dar yra garsusis melo detektoriaus testas, kuris patvirtino visus mergaitės žodžius, ką jinai sakė. Vėlgi, kodėl tyrėjai to neįdėjo į bylą, aš net neįsivaizduoju. Aš nieks nepasako. Aš esu 5% tikinęs, kad visa šita pedofilijos istorija buvo įsukta Neringos Venskienės. Nu tikrai, bet tie 5% vis dar yra. Nu kur aš suprantu, kad melo detektoriaus testas tai nėra 100% atsakymas, kad daug svarbiau kiti įrodymai ir jisai gali meluoti ir yra nepatikimas ir panašiai, bet nu bent kažkokio paaiškinimo būtų gerai. Realiai šita byla dar nesibaigė, nu ir lauksim kokių nors tai naujienų iš jos. Aišku, būtų wow, jeigu paaiškėtų, kad čia visi buvo įsivėlę iš tikrųjų. Tada daryčiau dar vieną video toks. Tai ką jūs nežinojat? Tai reikštų, kad Lobovas yra teisus.